Sveiki, gyvi. Darbo savaitė jau įpusėjo, šiandien trečiadienis, kovo 16-oji. Kviečiu žvelgti, kas girašoma šiandienos spaudoje. Verslo žinias teigia, jog atominės jėgainės griūties Japonijoje įbauginti pasaulio investuotojai gręžiasi į saugias valiutas, o Japonijos jena stiprėja pagrindinių valiutų atžvilgių, pranešus, kad trečiasis sprogimas jėgainėje dėl stipraus radiacijos poveikio jau yra pavojingas žmonių sveikatai. Rašinys Jungtinių Amerikos valstijų doleris išlošė iš rinkų suirutės. Respublika rašo, jog dainininkas Andrius Mamontovas prieš dvi dienas grįžo iš Japonijos miesto Osakos, iš ten vykusio Azijos šalių kino festivalio. Filmas Amaya, kuriame garsus muzikantas atliko pagrindinį vaidmenį, netruko tapti vienu iš kino forumų lyderių. Su didžiulė pagarba dainininkas atsiliepė ir apie japonų laikyseną gamtos katastrofos akivaizdoje. Plačiau apie tai rašinyje šalį kaip ir draugą pažinsi nelaimėje. Lietuvos rytas skelbia, Vilnius bus nesaugiausia sostinė visoje planetoje. Minskas ir Maskva susitarė dėl atominės elektrinės statybos Baltarusijoje. Gultis po ratais jau per vėlu, todėl būtina spausti Baltarusius, kad jų atominė elektrinė netoli Lietuvos sostinės būtų kuo saugesnė. Ir kad ir kaip baisiai skamba parengti Vilniaus evakavimo planą. Taigi intrigų kupinai Lietuvai atominės įkaitės dalia. Taip pat Respublika rašo, jog bilietų į Europos krepšinio čempionatą prekyboje pakvipo afera. Suabejota, ar parduodant bilietus nebuvo nusižengta lygiateisiškumo principui ir ar visi bilietai į varžybas buvo rezervuoti ir parduoti teisingai. Taigi miglota prekyba bilietais bus tiriama. Vilniaus dienoje teigiama, lizingą žlugdo skaudi klientų patirtis. Apkartus gyvenimui iš ateities pajamų iš perkamosios nuomos rinka traukiasi, o klientų skolos tebeauga. Prarastus pirkėjus vėl bandoma vilioti geromis lizingo kainomis, tačiau žmonės linkia pirkti už savus pinigus. 22,7% iki 6 milijardų litų per metus sumažėjo bendras lizingo portfelis. Ir dar Vilniaus dienoje šį kartą apie miesto buitį. Įkyriai krankiančios varnos pastaruoju metu garsėja ne tik kaip vienos didžiausių miesto triukšmadarių. Vilniečius jos ėmė stebinti savo suįžulėjimu ir agresyvumu. Vos užuodusios silpnesnį, kad ir viduryje miesto, kur pilna žmonių, jos be jokio gailesčio jį sudoroja. Gamtininkų teigimu, varniniai paukščiai mieste yra mūsų buitinės nekultūros veidrodis. Apie tai rašinyje varnas ne tik rėkia, bet ir kerta. Šiandien tiek, susitiksime rytoj.